Labas vakaras visiems, su jumis sveikinasi Alliansium tobulėjimo ekosistema. Esame didžiausia tokio pobūdžio bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės, padeda jam tobulėti ir duoda visus reikalingus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Tai sveiki visi dar kartą, aš vardu Astijus, malonu jūs matyti. Šį vakarą turime temą. Tema yra apie santykius, kaip išsirinkti mums tinkamą partnerį. Parašykit, prašau, ar girdit, ar matot, uždėkit pliusiuką, ar viskas tvarkoje. Ir galėsime pradėti. Tai padarysiu trumpą gal įvadą tokį, papasakosiu, kas bus. Prie mūsų prisijungs neužilgo Jevgenijus Černyš, savigdos ir verslo treneris. Tai jis pasidalins savo patirtimi tiek iš verslo santykių pusės, tiek iš asmeninių santykių, tiek iš šeima ir taip toliau ir taip toliau. Prisiminkit, kad santykiai yra visur, ne tik tai poroje. Mes vakar uždaroje mūsų narių bendruomenėje kaip tik irgi turėjom santykių temą. Ir bendravome apie tai, jog santykiai yra ir su daiktais, taip kaip jūs mylit savo namus, savo daiktus, kurie supa jūs, koks jūsų automobilis, kokia jūsų aplinka darbe, tai yra viskas santykiai. Santykiai su tais daiktais, santykiai su žmonėmis, santykiai su aplinka. Ir visi šitie santykiai daro mus linksmesnius arba liūdnesnius. Arba gerina gyvenimą, arba blogina. Taip, tai pažiūrėkim komentarus, matau pirmieji žmonės sveikinasi, labas Lina, Vitalijau, labas Irmantai, sveiki, labas Daivarai, Jurgita, Ona, Viktorai, Ramutė, sveiki, sveiki, malonu jūs matyti, pliusiukus matau, reiškia viskas gerai, puikiai matot, puikiai girdit. Liuks. Gerai, tai šiandien pasidalinsime įžvalgomis, pabendrausime. Kaip visada laukiu jūsų aktyvumo, prašau užduokit klausimus savo aktualias situacijas, galbūt kažkas iš narių neįsisprendė visko vakar, nori paklausti šiandien, galbūt dienos eigoje iškilo kažkokių situacijų, pasistengsim padėti, nukreipti, atsakyti į visas šitas problemėlės ir iššūkius, gal ne tiek problemas, kiek gyvenimo duodamus iššūkius. Na, prieš visą tai dar paprašysiu jūsų pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją. Jeigu pajusite, kad tai jums yra svarbu, aktualu, rezonuoja, uždėkit širdelę, nusiųskit savo artimam ar šiaip draugui, kuriam galbūt svarbu ir įdomu būtų sužinoti apie tai, kuo mes dalinamės ir kuo mes gyvenam. Gerai. Taigi, tai dar trumpa tokia informacija, kad, kaip žinote, startavo visiškai naujo kalibro, kaip aš sakau, Alliansium narystė su daugybe specialistų įvairių sričių. Ir, kam bus įdomu, ketvirtadienį mes turėsime šitą visą narystės pristatymą, pas mus dalyvaus viena iš specialisčių, gausite labai įdomią ateinančio mėnesio, rytoj kitas mėnesis, astrologinė prognozė mėnesio. Tai vat tokia bus įdomi dalis. Tai visiems, kam įdomu, pasidalinsiu komentaruose nuorodą, užsiregistruokit, gausite įdomių įžvalgų. Ir sužinosite, kur jų dalyjansim, kokie kryptimi einame ir kas laukia kiekvieno jūsų, jeigu norite aukti tobulėti. Ir kaip, svarbiausia turbūt, kaip tai gali tiesiogiai pagerinti jūsų gyvenimą. Nes tuo mes ir siekim, kuo greičiau išgrininti kiekvieno žmogaus talentus, kuo greičiau suprasti, kokia jo paskirtis, kam jis išskirtas, ką jis turi veikti šitam gyvenime ir visą tai atradus, suradus, kuo greičiau pritaikyti, panaudoti ir būti laimingu realizuotu žmogumi. Labas, Jevgenijau. Labas, labas. Labas, Astijau, labas, draugai. Taip, kaip jūsų vakaras?
kaip jūsų gyvenimas. Tikiuosi, viskas pas jūs gerai ir gerėja. Nors būna įvairiai, negalim tikėtis, kad bus visada. Būna ir žiema gyvenime, ir pavasaris, ir vasara, tai viskam reikia būti pasiruošęs. Ok, taip. Tai mes gal prie temos, ne, Astijau? Taip, Evgenijau, tai aš pasidalinau temą, kad mūsų tema yra šio vakaro, kaip išsirinkti mums tinkamą partnerį, ir truputėlį tokį įvedžiau, kad tas partneris galbūt ne visada yra tik tai mūsų antra pusė, tai ir verslo gali būti kažkoks žmogus, ir mūsų kažkokiose veiklose galbūt hobį turite. Žinau, kad labai svarbu išsirinkti tinkamą partnerį keliaujant, ypač jeigu su tuo žmogum turėsite būti ilgesnį laiką, teko pakeliauti motociklu po Europą, tai puikiai žinau, ką reiškia gera kompanija. Super, taip, labai gera pastaba. O gerai, pamedituojam ties tą temą, nes tikrai daug kalbėta apie tai ir kalbama, ir vairių yra ir nuomonių, ir nuostatų, ir įsitikinimų to atveju, ne, koks turi būti tas žmogus, kuris šalia. Dabar, kaip pastijus kalbėjau, aš galvojau, kad tarkim, kiti žmonės tiek daug dirba, iš tikrųjų tiek daug skiria laiko savo realizacijai, kad man atrodo kartais, kad jie daugiau su savo verslo partneriais ar kolegom praleidžia laiko negu su antra pusė. Nu, iš tikrųjų būna, ne, išvažiuoju į darbą, gal važiuodamas su automobiliu ten kažkurį laiką, jeigu didmestį gyveni, ten tarkim gal net valandą į darbą, tu ten kalbi telefoną apie reikalus, po to tu dirbi, po to tu ten septintą namie, bet dar kažkoks sportas dar, ir žiūri, lieka valandą kitą, ne, o mes taip sureikšminam, taip tartimą žmogų. Nu, aišku, ta trintys, dabar mes daug laiko praleidžiu namie, ne, kiek daug dabar padidėjo ir konfliktų, ir skirybų, dėl dekatų visų karantinų ir taip toliau. Todėl vis tiek reikia supras, kad kiti galvoja vienas, svarbiausia antra pusė. Bet ką, darbe nematyti kolegų, pasislėpti, neturėti rezultato, bijoti, kad ten esi blogiausias darbuotojas, pasirodo svarbu žinoti, kas yra kas. Ir tada pabandysiu prasibėgti, o jūs galite užduoti klausimus susijęs su ta tema, prasibėgti, kokie svarbiausi kriterijai renkantis partnerį plačiaja prasme. Iškart pasakysiu, tikrai aš nebuvau visada, iš jis galvoju apie tai. Kažkada buvo, nu, buvau, kai visi normalus žmogus galvojo, nu, čia iš vis negalvojau, ką turime pasirinkti. Nu, vat yra toks, yra, ir tu pyksysi, tu konfliktuoji, su visais iš eilės iš esmės, nesutari, kiti ten kvailiai, kaip jie nesupranta, kiti pyksta ant manęs, nu, standartinis normalus gyvenimas. Dabar nenormalus, dabar jau daug daugiau suprantu ir ruošiuosi suprasti dar daugiau. Tikiuosi, jūs taip pat mastot ir taip pat gyvenat. Tai prasieinam per pagrindinius kriterijus, kokie yra mano dabar gyvenime ir ką aš žiūriu. Čia, aišku, nemažai kas pasikeitė šiais metais dėl specialistų, kurie atėjo į Alianciumą, kurie, sakykime, nežinau, prognozuoja žmonių likimus, naudodami tos senąją mokslą, technologijas, tokios kaip skaičius, tokios kaip astrologija, tokius kaip ir veidoskaita, ir numerologija, ir, nu, tos psichotipus, archetipus ir taip toliau. Tai irgi labai daug pakoregavo mano gyvenime. Aš tam labai dėkingas, kad atėjo geriau šiandien, ne rytoj, ne po ryto, ne po metų. Tai, aišku, daug ką patvirtinu, daugiau patvirtinu, kad tai yra tikrai tiesa. Todėl pabandysiu irgi, nu, aš nesu šių sričių specialistas, čia reikia kreiptis pas juos, bet ką aš supratau savo ir ką aš naudoju. Tai pirmiausia, žiūrėkit, dabar aš labai rimtus dalykus kalbu ir aš tikiuosi, kažkas iš jūsų, kuris nori netikėtinų gyvenimo rezultatų, tai yra gyventi geriau negu vidutinis žmogus, siūlyčiau užsirašyti. Nes su tokia kompiliacija dar nebuvo, būsit jūs girdėję, tai pastėjo, nu, mes įrašą čia turim, bet žinot, kai būna, ai, po to pažiūrėsiu YouTube. Reikia rašytis, draugai, rašytis ir apie tai galvoti. Nes aš apie tai galvoju daug ir analizuoju ir man yra su kuo pradirbti, su kuo palyginti, pakonstruoti santykius, įvairios partnerystės, įvairius projektai ir nuolatos. Ir be abejo, man daug ką padėjo tą daryti, mano tiesiog patirtis. Bet matot, kitam gali netekti patirti tiek, kiek man ir jis gali neturėti, nesugebėti sukurti gerus santykius, jis nesugeba galbūt taip aktyviai gyventi kaip aš. Aš ne pas aktyviausias žmogus pasaulyje, bet tikrai aktyvesnis už daugelį žmonių.
Todėl aš būčiau linkęs geriau, kad tai sužinočiau 16-20 metų, kad man va tai pasakintų, ką mes mokinam Alensiume, ir aš tai žinočiau. Aišku, aš galbūt netikėčiau, nenaudočiau iš kart. Nu, kai kurie turbūt ir čia, jie neįsižeiskit. Bet aš bent žinočiau, kad tai yra instrumentai, ir kaip pas mane būtų problemos, aš grįžčiau prie jų ir sakyčiau, o koks aš, o kokie mano pliusai minusai, o koks mano, kokia mano energijos pagrindinės, kokias mano savybės, talentai, kaip tai svarbu, kodėl aš lendu ten, kur man netinka, kodėl man nesigano, dabar aš tai galiu padaryti išvadas, ne, per tiek dešimtmečių savo nugyventų, tai aš galiu padaryti apie savį išvadas, ką aš moku, žinau, bet ir čia mane pakoregavo. Tai pirmiausia, aš rinksiuosi pagrindinis kriterijus, tai yra asmenybės mastas. Aš vadinu taip galbūt grubiai lygis, ne? Nu čia lygis, jo lyginų žmonės atsieit, bet aš kalbu ne apie lyginimą, palyginimą, apie matavimą. Tai vat asmenybės mastas labai svarbus, nes jeigu pas jūs skirtumas tarp nu, lygių, taip gerai sakyt, klasių, kaip tik norite, pas jūs bus didelis problemas, nes tas, kas žemesnis, tai yra jo poreikiai žemesni. Jo asmenybės mastas kitoks, jo energijos spektras kitoks, jo tikslai kitokie. Suprantat? Nu, dažniausia mažesni negu jūs. Jį tenkina mažiau negu jūs, jeigu jūs didesnis. Taip pat ir kita pusė. Tam žmogus sakys, nu, kam tau tiek reikia, kodėl to negana, kodėl tu ten, nežinau, svajoji, kodėl tu negali džiaugtis ten to, ką tu turi. Ir tai yra konfliktas. Didžiulis konfliktas, tu dar aš žiūrėčiau pirmiausia, nu žinot, nu negalite, nežinau, dvyliktokas draugauti su antroku, nu, tai, supranta, tai yra nenatūralu ir neįmanoma. Tai pirmiausia, žiūrėčiau tai, kaip tai padaryti? Nu taip, reikia mokintis, aš taip apie tai daug kalbu, jeigu taip apibendrinti, nu aš manau, kad aš pasakiau, ne, kad tikslai, svajonės, ko žmogus nori, ko jis pasitenkina, kokio dydžio problemos išveda iš pusiausvėros, tai yra lygis. Tai nėra joks nacionalinis, tautinis, socialinis lygis. Nes tai yra tik spindysis, nu, socialinis lygis, tai spindysis vidaus žmogaus, jo masto. Ir čia nereikia pykti, nedarykit klaidų, kad atsiet, pavyzdžiui, jums, nežinau, reikia mažiau negu kitam, tai jūs kažkoks nevykėlis, ne. Jūs esat ten, kur jūs esat, ir būkit laimingi. O kitam nereikia save žeminti, arba galvot, kad jis svajoklis, kad jis tiek nori ir taip svajoja, ir kokios nors ten grandiozinius projektus bando padaryti. Iš jo galbūt tyčiasi, jokis ir nepalaiko. Nereikia save žemėti, nes būsiu irgi nelaimingas. Antras dalykas. Draugai, ar supratot, ar? Parašykite. Bent porą žmonių parašykite. Supratom, ir tada važiuosiu toliau. Gerai, kol žmonės rašo, tai labai aš vat, susimašiau apie šitą reikalą, kaip tu papasakai. Tikrai būna kažką pradedant, ne kartą man buvę yra, mesgi kažką kurti, nežinau, ar tai kiemo komanda krepšinio, ar tai verslą kažkokį pradedam nuo tų žmonių, kurie yra artimiausi, nuo tų, kuriuos mes pažįstam, dažniausiai tai būna mūsų geriausi draugai. Ir mums atrodo, kad va, jis yra fainas draugas ir man pavyks su juo padaryti va, kažkokį junginį, ne? Bet tas žmogus draugo lygyje mes mūsų sutampa, ne? O vat tos idėjos ar to verslo gali labai prasilenkti viskas. Ir čia aš tokį gal prisiminiau, kaip tu aiškini santykių ABC kurse, kad mūsų tas santykis ryšys susideda iš daug tų ryšių, ane? Ir vat mūsų draugystės tas gali sutapti, o mūsų asmenybės masto verslo, pavyzdžiui, labai prasilenkia. Taip. Tai vat toks mano išvalga. Taip, nu turi, žinai, sakykime, sueit, ne, o pas mus ten vienas, ar viskas kita. Taip, visiškai teisingai. Tai komentaruose taip pat matom, rašo žmonės jo. Suprato, ne? Okay. Suprato, jo. Tada antras punktas, ką aš daryčiau, aš įsigilinčiau save. Tai yra, kas aš, kokias mano savybės, talentai, kokie mano pagrindinės energijos, ne, ir tų energijų, tų išreiškimo save į šią, nu, šią aplinką, ne, refleksiją, jo, kad
kokie trūkumai ir privalumai yra. Jūs negalvokite, kad jūs kažką apie save, vat jūs lyderis, tai jaučiate viskas, tai yra pliusas, ne, arba jūs kropštus, tai yra pliusas, arba jūs specialistas, ne, kažkokur nori tobulinti, daryti tą patį, iki, jo, pedantiškumą, tai yra tik privalumas. Ne, nėra konkrečių niekšų ir nežinau, konkrečių geručių. Nėra, mes visi turim pliusus ir minusus, tai yra trūkumus, privalumus. Turiu, pavyzdžiui, nu, labai geras pavyzdys su tą pačią lyderystę, ne, daug energijos, ten ryškų žmogus, ne, ten eina paskui jį, bet yra trūkumai, gali lyg per galvas, gali būti naglas, gali nesiskaityti, gali deginti, gali perspausti, suprantat? Todėl čia yra svarbu sužinoti, kas aš. Tai aš antras žingsnis sužinočiau, kas aš. Reiškia, koks mano archetypas, koks mano psichotypas, kokias mano pagrindinės energijos, kokio mano savybės, kokie mano talentai. Sužinočiau apie save. Daug kas bijo tai sužinoti. Kodėl? Nes gal sužinosiu kažką negero, kas, nu, kaip sužinot, paskui man dabar tai juokinga, gal aš irgi nenorėjau kažkada žinoti, nu, gal. Jo. Kiti turi kažkokį gyvenime rezultatą ir bijo sužinot, kad galbūt tai ne jiems skirt. Nu, ir atsieti, tada teks to atsisakyti ir vat ką aš darysiu. Patikėkit, už visų baimių slypi geri dalykai. Visada. Tokia taisyklė. Negaliu kalbėti, bet labai rekomenduoju. Kodėl? Žiūrėkite, kai jūs suprantat save, jūs galite tik tada save pradėti maksimaliai realizuoti ir būti maksimaliai laimingais, nes jūs žinote, koks jūs. Koks jūs, kas jums tinka, kas jums iš tikrųjų patinka, ką jūs pavešit, patemsit, ne? Ko jums nereikia visiškai, nes tai jūs greuna. Ir jeigu jūs vyresni, padarysit tokį testą apie save, jūs galėsit palyginti 20-mečių žmogų, kuris turi mažiau patirties gyvenimą. Aišku, jums sudėtinga patikėti. Bet kas vyresnis, jis palygins, sakys, tikrai, kam aš tą dariau, kai jis ne man, kodėl aš to nedariau, jaučiau polikį, bet va, ten kažkur tai pasidaviau gal aplinkai ir nedariau. Tai labai svarbu. Taip, turit klausimų irgi taip pat, reikia man iš jūsų patvirtinimo. O aš jūs galiu papildyti, ką nors. Gerai, kol žmonės rašo, matau keletą komentarų jau. Tiesa, aš dabar žinai, ką papildysiu, mesgi dabar tik šiandien dar pradėjom nusprendę rinkti stovyklą ir stovykla bus dabar, vėl jinai bus, net, nu, mes jau ačiū, pertraukiu, bet prisiminiau. Tai jūs kas norite į tokią stovyklą, kur jūsų bus analizė kaip asmenybės, aš skrysiu pats ten ir su jumis individualiai dirbsiu. Ties jūsų gerų savybių, talentų, tai aš parodysiu, padėsiu jums gyvenime pamatyti, kuris gali save maksimaliai realizuoti, kodėl pas jūs neįvyko kažkai vieni ir kiti dalykai, dėka vat tokios analizės, tokios, sakykime, aš tai vadinu testas, ne, kad šiu, tokia diagnozė apie jūs bus. Tai vat, jeigu kas nori apie tą stovyklą sužinot, parašykit noriu. Noriu jūs stovyklą parašykit. Taigi. Taip, tai kol žmonės rašo, ar suprato, taip pat ar nori stovyklą, replikuojant vat į antrą tą dalį, ką pasakoji apie tai, kaip svarbu pažinti save ir sužinoti. Man iškilo, aš kaip tik va, šiandien dar bendravau su Aliancium numerologija ir man pridėjo papildomai, reiškia, apie giminės tenai liniją, sako, to paprastai nėra, bet aš pamačiau tą ir tą ir man dadėjo. Ir aš vat, sėdžiu ir galvoju, tai net tai susiję vat, mūsų per kartas, per tas giminės ir kodėl vat, man mano jau dėdukų nėra gyvų, ko man aš neturiu ko paklausti kažkokių dalykų, kurie man yra svarbus ir vat, kodėl aš nepradėjau galvoti apie taip, kad sužinoti visą tai anksčiau. Ne, kol dar buvo ko paklaus vienas dalykas ir vat aš dabar kuo toliau tuo labiau tai suprantu, kaip svarbu vat, žinoti, kas aš toksai ir kaip aš galiu save pritaikyti. Tai vat, aš šitą punktą ir pradžioj pat laivo sakiau, kad mūsų iš viskai palijansium tikslas yra žmogui padėti. Taip. Suprasti save. Taip. Tai, jo, man labai šitas svarbus punktas, net surezonavo ir kiti dalykai dar. Taip, taip. Ir man kartais taip iš dalies apmaudu, ne, kad kodėl tai nėra tokie dalykai, kurie, nu, tai jie neįspręs viso gyvenimo. Čia nėra burtai, čia nėra lasdelė stebuklinga, kur jūs sužinojai ir dabar gali gulėti ant sofos, nes tu, ne, tai yra, nu, sakykime, tai yra kritiniai akmenys, kurie padeda tau, va čia,
šituom gyvenime maksimaliai saviralizuoti. Viskas. Nu, tu žinai, kas tu esi, tai kaip, kas gali būti svarbiau. Ir man keista, kad kodėl tai neduoda, ne, pavadina kažkokią tai ten pseudomokslų, blokuoja. Kodėl? Kodėl ta kalvė nelaimingų žmonių nerealizuotų? Jo? Mes ją tikim. Bet neklausom kažkokių tai sėkmingų žmonių, kurie visi šitus naudoja dalykus. Visi naudoja šitus dalykus. Kas mums yra, kiek įkalta į galvą, ne? Nu, bet okei, čia ne ta tema. Dėl ko tiesiog jūsų, viskas jūsų rankose įsiaiškinti, jūs dabar išgirdot, paklauskite savęs, kur jūs neapsisprendžiat, pavyzdžiui, tai sužinoti. O dabar klausimas, kodėl? Kodėl mano jau nuomonė viduj? Jeigu aš išgirstu logiškus dalykus, pavyzdžiui. Okei, okay. Dabar tai trečias punktas. Trečias punktas įdomesnis. Jisai susietas su pirmu ar antru. Kodėl? Žiūrėkite, lygis žmogaus padės jums nustatyti. Jo, su kokiu nu, lygiu jo, tas žmogumi jūs galite bendrauti. Tai yra kurti santykius, partnerystę ir taip toliau. Jeigu praraja daugiau keturių lygių, jūs negalėsite nieko gero padaryti. Bus visada konfliktai. Dažniausiai būna apie keturis lygius. Toliau, nebūtinai jūs dabar turite taip rinkti žmonės. Jūsų komanda, jūsų aplinkoje, jūsų kažkokiam projekte gali būti įvairių žmonių. Nuo tūkstantinio lygio iki pirmo. Bet kai jūs tą žinote, jūs žinote, kaip elgtis. Suprantat? Nu, kai vaikas 3 metų, jūs neleidžiate jam eiti, nežinau, vienam per gatvę. Kodėl? Todėl, kad sakau, tai jūs suprantat. Tai vat, visas tas darbas su savimi padeda ne tik save suprasti, bet suprasti ir kitų žmonės. Nes jeigu pas jūs tokie poreikiai, o tai čia teikia džiaugsmą, o tai lengvai galasi, nes talentas. O šitas jums geriau nedaryti, nes jūs, tai ne jūsų energijos neteikimas, ten, nežinau, nelaimės ir taip toliau. Jūs pradėjo suprasti ir apie kitą, galbūt jūs reikalaujat iš kito, nori, tikitės, vylytės to, ko jis negali padaryti. Tiesiog kaip ir jūs kažko negalit. O kažkur, kaip tik, kur jam akis dega, jūs blokuojat, nors tai yra jo pašaukimas, jo talentas ir jo savybės, kuris jis ir turi čia, jo, realizuoti šiame gyvenime. Ir įsivaizduokit, ant kiek tai leidžia lengviau identifikuoti ir suprasti savo aplinką, savo vaikus, savo tėvus, savo antrą pusę, savo kolegas ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir tada tu lengvai su jais bendrauji. Pastebėkite didelės asmenybės, kaip ir lengvai viską žiūri. Atrodo, kad pas juos nėra problemų. Yra, bet jie supranta, kas yra kas. Ir jie ramiai tai žiūri. Suprantat? Todėl trečias, no, trečias tapas, tai yra suprasti kitus. Kitus suprasti. Bet pirmų dviejų neįmanoma. Kas mes tada būsim kažkokie, bandysim pagal kažkokią trafaretą ten, va aš tai įsiaiškinsiu, kas tu toks. Neįmanoma be šitų dviejų. Jie tik padeda. Tai va todėl labai svarbu įsiaiškinti, kas yra kas. Aš vadinu tai meilė artimam savui, nu, kaip Biblijoje. Ką reiškia meilė? Meilė yra nepataikauti artimam, nesusitaikyti su jo kažkokiam ten, nežinau, nu, iš tikrųjų, kvailystėm galimai, ar su kažko. Tai yra suprasti, kas yra tas artimas. Koks jis psichotipas, kokia energetika, ne, kokios užduotys, ne, ko jis čia gimė, ko jis atėjo, kas jam geriausia, kas jam blogai. Tai yra meilė artimam. Suprantat, jeigu myli artimą, jūs žinote, kas, nuo ko jam gerai, kas jam smagu, kas jam fain, kas jam kenkia ir padeda to išvengti. Tai va čia yra tikra meilė, kaip ir klientui, kaip ir darbuotojui ir taip toliau. Kaip sakoma, aš ten juokauju, ne? Darbuotojam perka kokius mokymo kursus, bet jeigu sakytų, ką pasirinksi alaus dėžę ar mokymus, tikėtinas pasirinktų alaus dėžę, bet niekas jų nemyli, o myli, nu, nemyli, o egoistiškai nori savo įmonei pelno. O atseit perka mokymus darbuotojams. Mokymo darbuotojai yra, kada jie gali eiti ir gali neeiti, ir jiem nieko už tai nebus. O čia yra pirkimas. Ir o čia yra ta meilė. O tokio įmonė bus klestėjimas. Nu, aš su taip supaprastinu viską. Taigi, draugai, kaip su trečiu? Ar supratot, ar yra klausimų? Nes žinokit, kuo toliau aš tą pradėjau suprasti, tai man ant tiek lengva, dabar jeigu aš turiu instrumentą, gimimo datą, visi tie astrologiniai, numerologiniai jo, dalykai, human designas, kada suprantu žmogus, kas yra reflektorius, reflektuojantis, ne, ar generatorius, ar manifestatorius, kai suprantu psichotipus, kai suprantu mano asmeninius testus, patirties, specialistas, organizatorius, kūrėjas, aš kosmosą galiu per minutę pasakyti apie žmogų. Tiesiog kosmosą. Įsivaizduokit, jūs stovykloje būsit tokioj.
Taigi aš viską pasakysiu, susirašysit ir sakysit, tikrai, čia aš. Kosmosas. Jūs nelysite ten, kur ne jūsų. Tai yra apsibrėšit ribas. Tai tai padarys jūs neįtikėtinai sėkmingų žmogų, vien kiek jūs norite tos sėkmės, aišku. Bet turime minėti, kad ir laimingų, energingų ir taip toliau, nes mes netenkam energijos, mes negalim pasiekti tik tai tenai, kur mums netinka. Mes ne nevykėliai. Mes darom tai, kas mums netinka, kas ne mūsų. Suprantat? Ok, tai su trečiukai. Gal yra klausimų, Astio? Su trečiu turbūt įdomiausia. Man iškilo va dar vienas toks dalykas, kad irgi va po pokalbio su numerologe, jis man pasakė, kad aš turiu tokią savybę pažinti žmogų, identifikuoti tuos žmonės. O aš sakau, man atrodo, kad čia yra natūralu, jeigu bendrauju, aš anksčiau gal nemokėdavau, nes nebendraudavau su tiek daug žmonių, o dabar bendrauju su daug žmonių. Ir kai pažįsti ne vieną žmogų, pakalbi su šimtu, tai tada reiškia, supranti, kokie jie yra. Bet mes priėjom paskui tokio dalyko, kad tiesiog tai buvo užgniaužta galbūt ir buvo va, tas pažinimas pagal palei protą, o ne pagal pajutimą. Ir vat po truputį išeina gal aktyvizuoti tą tokį pajutimą labiau ir tada dar lengviau. Tada sprendi ne iš plaukų spalvos apie žmogų, ne iš akių spalvos pagal žmogų, o taip, kaip jisai kalba, kokios emocijos jo yra ir kaip jisai pateikia save. Taip. Matai, aš dar čia gerai, kad tu pasakėjai, nes, žiūrėkit, draugai, nesvarbu, kokiu esu talentą ir savybės. Jeigu jūs sėdėt oloj ir niekada nematėt žmonių, nėra jokios prasmės. Ir todėl vis tiek reikalinga patirties, tiesiog ta patirtis, kai teisingai jinai gaunama, tai aišku, kad tu praėjo 100 žmonių ir tu supratai, kad lengvai. Todėl neišvengiamai reikės vis tiek patirties. Reikės. Todėl čia neapsigaut, kad aš sužinosiu apie save ir iš karto eisiu direktorius pareigas. Ne, bet tiesiog, kai suprasite, pavyzdžiui, jūs specialistas ir per tai atėsite direktorius pareigas, ar jūs kurėjas, ar jūs per tai kokio nors co-founderio pareigas, ne? Ar jūs dar, čia yra vat šitie dalykai svarbus. Be patirties nebus, bet todėl, kad žmonės, kurie turi, sakykime, gavo iš tinkamą auklėjimą aplinkos, kur jų nevaržė, turi lyderio savybės ir suprato save, jie gali būti 25 metų, nežinau, pasaulio valdovai, ne, kaip Aleksandras Makedonietis. Todėl, kad suprantat, va, kokia yra galia pas kiekvieną iš mūsų. Kiekvieną iš mūsų. Labai įdomi. Ir taip pat mes norim sukoreguoti. Todėl lensimo tokią sistemą. Tiesa, kas nelensų norėjai, ateikit. Dėkui, Astijau, nuorodą. Taip, aš įdedu pakartojimą formos, užpildykit ir dar į tą formą aš netrukus įdėsiu, mačiau, parašė Robertas. Štai Robertas rašo, ieškau aiškaus veikimo plano ir noriu sudalyvauti stovykloje. Tai Robertai įdedu formą, tuo netrukus formoje atsiras dar vienas varnelė uždėti stovyklą. Tiesiog palikite savo kontaktą, mes susisieksim ir viską jums paaiškinsim, parašysim. Jo, nu dabar išsiekit to dabar, pavyzdžiui, Robertu, ne, kaip svarbu žinoti, ne, žinoti, koks tavo nusakymo mastas, ne, nes mes galime įsivaizduoti apie save kažką, ne, ir klaidingai nustatyti savo asmenybės mastą, čia be įžeidimų, realiai. Ir pradėti startuoti ne nuo tos vietos. Kartais nori per žemos, nepasitikėdami savimi, nes nežinom, tai vat, tikim, netikim, kokią emociją, ką pasakė aplinkoj, arba per didelės. Iškas jau, pirmas žingsnis. Antras žingsnis, nežinom, kokias mūsų savybės, tai yra negalima apsibrėžti kompetencijų ribas ir lendam, kišamės, ne ten, kur reikia, nesusitvarkom, nusivėliam, pakinkim savo kitiem, o reikia apsibrėžti kompetencijos ribas, ką mokė. Toliau, nesuprantu žmonių, nemokam surinkti teisingą komandą arba būti teisingos nuo komandos dalimi, atitinkamai jokio aiškaus plano gyvenime nebus. Nes kreivas, šleivas toks nesusipratęs, suprantat, ne? Ir tada jau, kai supranti, kas tu, tada tu ieškai tos veiklos, projektą, realizacijos, verslo, kuris tinka tau. Suprantat, tai yra skirdiklos. Ir kažkas dirba tenai. Yra tie, kaip jau vadinami, turbūt budeliai gal kokie, kalėjimai ir dirba žmonės tenai.
yra kažkas, make-up specialistai, yra kažkas, nežinau, inžinieris, lakūnas, taksistas, jo, suprantat, nėra blogų, bet yra jūsų profesija, jūsų, nu, pašaukimas. Todėl pirminų stovyklą įsigryninsim, vietų skaičius 20 žmonių tik tai, nes aš tikrai nespėsiu su visais pradirbti tiek. Preliminariai tai bus Graikija, šilta, saulė, jūra, kelionės, gera aplinka, nu, labai faina būna. Tiesiog labai smagiai ir labai laikas savo, tai labai visiems pavydžiu, kas važiuos ir savo irgi. Taigi, pildykit formą, susisieksim, užrezervuokit vietą, kad būtų ramu, paskui informaciją pranešiu. Taip, tai viskas, ką jums reikia padaryti, tai uždėti varnelę, ties klausimų, jūs ten rasite Aliansium mokymai, Aliansium narystė ir noriu į stovyklą. Tai paspauskite varnelę, ko jūs norite, palikite savo kontaktą ir viską papasakosim, susisieksim. Taip, taip, taip. Dar vienas dalykas, mes šiandien kalbam santykių tema. Ir todėl norim suteikti žmonėms galimybę gauti puikiausią pasiūlymą 2 mėnesių santykių ABC kursui. Tai nuorodą pasidalinu taip pat komentaruose. Evgenijau, ar per tos 2 mėnesius galima suformuoti, pakeisti gal santykius, ryšius, vat šis kursas, ar gali padėti tai padaryti? Taip, 100%. Žiūrėkit, reikia tik iš jūsų vieno dalyko. Ryšio drąsos pripažinti, kaip yra jūsų gyvenime. Neklausyti, kaip kažkokią tai, nežinau, detektyvą pažiūrėti ar filmą, ne, ar teatre kažkokią pjesę. O turėti drąsos pripažinti, kaip yra pas jūs iš tikrųjų. Ir tada ta informacija, jeigu per jūs pereis, pakeis jūs. Ir jūsų gyvenimas niekada negrįž, koks buvo. Jūs suprasite visiškai kitokį mąstymą, visiškai kitokį požiūrį. Taip pat ten ir palyginu, paaiškinu, išsamiai, ne, kad tai būtų aišku, kiekvienam būtų suprantama. Todėl faktas. Nu, matot, jeigu aš kuriu kažko, aš nekuriu šiaip savo. Tiestiniai mokymai, gilus mokymai, įdėta labai daug darbo, patirties, todėl faktas. Todėl čiupkit, keiskit savo gyvenimą. Matot, žinios ir mokymai, jūs įsigijat vieną kartą. Ir tai lieka jums visam gyvenimui. Tai yra pati geriausia investicija. Už viską kitą, ką jūs turit, jūs mokat nuolatos. Siūlau sumokėti vieną kartą ir turėti. Čia turėti, ar čia turėti. Tai dar tik tai bendrinė informacija, kad taip pat paleidau specialų pasiūlymą, tai šiam santykiai ABC kursui 25% nuolaida bus laivo metu. Bet žinom, kad mylim žmonės, žinom, kad jie žiūri laivus naktį arba ryte atsikėlę. Tai tiesiog iki rytojaus vidurdienio galios tą nuolaidą. Eikit, spauskite nuorodas, įsigykit. Jeigu turite kažkokių papildomų klausimų, galbūt reikia kažkokių finansinių dalykų, nežinau, aiškumo ar kažko, tai galit parašyti komentarę. Noriu. Jo, mes viską padedam susiderinti. Ir mes suprasim, kad tai buvo žmogus iš šio laivo ir galėsim rezervuoti jums tą nuolaidą ir tada pratesti tą bendravimą. Taip, liuks. Ok, tada dar. Jo, kokia išvada visų šitų 3 dalykų? Ne, pirmas, tai aišku, suprasti savo lygį, tą asmenybės mastą, kurį nuolatos reikia be abejo ugdyti, nes kitaip žmogus negali, pas žmogų yra įdiegtas progreso genas, jeigu jis neprogresuoja, aišku, kas jo tampa, mes matom tokius žmonės. Progresuoju kiekvieną savo greičių, negalvokite, kad kažko žmogus dirba 45 metus vienam darbe, jis degraduoja. Ne, čia jo progresas. Jeigu sveikas, energingas, laimingas, turintis puikius santykius. Tokių žmonių yra? Yra. Nedaug kaip ir visur, bet jų yra. Aš pažįstu ir kitokius. Taigi, antras, apie save sužinoti, tada sužinoti apie kitus. Apie kitus sužinoti, ne tik tai pačiam, nes jūs nesate stresansas, taip pat panaudoti, tarkim, aliansinius specialistus, ne, apie savo vaikus, nu kaip svarbu, kai apie vaikus sužinoti, nu kokie jie. Taigi galima tada padėti nukreipti, o ne manyti, aš, tu man čia būsi, jo, kam? Ne, jeigu jūs patiko, ką darė su jumis tėvai ir mokytojai, tai tada reikia tai su jūsų vaikais. Jeigu jūs patiko, viskas ok. Bet jeigu nepatiko, nu, padėkite jiems. Ir todėl tai irgi taip pat specialistai padeda, ne,
Nu, duoda visą informaciją apie jūsų artimus žmonės, jūs tada žinote, kur nukreipti, kaip padėti ir taip toliau. Bet tik po pirmo, antro, trečio žingsnio. Nes kitaip jūs būsite tie egoistai, kurie vėl žino, koks turi būti žmogus. Suprantat? Koks skirtumas? Anksčiau nežinojai, jo, dabar tu vėl žinai, bet jau kitaip. Ok, Astio, tai aš tai gal paliksiu porą minučių, draugai, kiek galėjau daviau. Aišku, taip, nu, kiek aš galiu per laivą papasakoti, tai daugiau aš pasakau per vidinius mokymus ir pamokas aliansiu. Menu per stovyklą, tai aišku, mes ten tūsinam kaip šeima, visada, jo, visada laukiu stovyklų, fainai. Tai pasimatysiu su kažko iš jūsų tikrai. Viskas jūsų rankose, mes duodam instrumentus, jūs naudokitės jais ir jūsų gyvenimas keisės. Mes esam čia, mes nepardavim jums kažką čia pigiai, greitai, super nuolada, 95% pirk dabar, tai paskutinė minutė. Mes su jumis, mes esam su jumis jau 4 metai, ruošėsimės būti dar 40, manau bus jau dirbtinis intelektas Astis, dirbtinis intelektas Evgenijus, čia pasakos, ne, taip toliau. Mes tikiuosi būsim kažkur gyvenamui saloj, kaip aš sakau, ne, kažkur gersim pino kaladą, tikiuosi, nu ir ką nors panašaus. Tai va, todėl mes su jumis, mes jūsų nepaliekam, mes visą laiką tobulinam sistemą, būtent dėl to, kad mokymų sistema turi tobulėti, užtenka sėdėti už to medinio solo ir klausyti tas, nenoriu nieko žaisti, greičiai didžiuliai, ir čia lensiumi jūs galite tobulėti greičiausiai, kiek aš, nors nežinau, kitos, kur greitesnė ir efektyvesnė būtų ekosistema, kuris galite tobulėti. Tai va, todėl nariai, aliansium, visiems gero vakaro, visiems likusiem irgi gero, prisijunkit prie mūsų. Su jumis buvo Evgenijus. Ačiū, Astijau, aš leikiu, tu gražiai užbaigsiu visais. Iki, draugai. Ačiū, Evgenijau, kaip visada buvo labai smagu. Gera dozė informacijos, yra ką pamastyti, ką pasidėlioti. Taip pat šovėm pasiūlymą santykių ABC, jeigu jums to reikia, jeigu turite kažkur girždančius santykius, norit juos suderinti, tiek asmeninius, tiek su aplinka, tiek su bendradarbiais, pasinaudokit šio pasiūlymu, imkit kursą, rezervuokit, mokymus galim pajungti ir vėliau, jeigu šiuo metu negalite pradėti, įvairių situacijų, parašykit noriu, užpildykit formą, jeigu jūs domina narystė, jeigu jūs domina stovyklą, uždėkit į formą savo kontaktą, mes susisieksim, jums viską papasakosim. Ketvirtadienį mūsų laukia narystės pristatymas, tai taip pat visi, kas užsirašys į formą, mes atsiųsime prisijungimą. Tai ateikit, paklausykit, dalyvaus mūsų specialistai, išgirskite iš jų, paklauskite jų, aukite ir tobulėkite žymiai greičiau ir kokybiškiau, nes laikas yra labai svarbu. Tai ačiū jums visiems, kas buvo, ačiū už ačiū, ačiū, kad palaikot, uždėkit emociją kažkokią, pasidalykit transliaciją, jeigu tai matot, kad jums yra naudinga ir padeda išsilaikyti šiais ne visai ramiais laikais. Tai gražaus visiems vakaro ir iki pasimatymo.